pjesės skaitimai, ten šiokie tokie pasibandymai, repetavom viršui, kambarėlį visą laiką. Ten mes, nežinau, su Modesta gal per porą savaičių tekstus išmokom, pradėjom tipo, improvizuoti viską, tiesiog. Videkas? Parneši į namo videką? Artūras kažkaip paleido daryti, ką pačios manom ten, kaip reikia, kaip norim daryti. Tai kažkaip labai laisvai prasidėjo ta pati pradžia. Antras tas etapas, vadinkim, tai jau ėjom į sceną, buvo toks kaip ir užmetimas juodraščio, su visokiam jau technikom, čia kaip patavom. Ir paliesti, tai dar nereiškia, kad galima teikyti, tiesiog viskas yra sutikimus. O tada jau ėjom į finišą tiesiai, čia kad rudenį jau tada spalį premjera buvo. Žiūri ilgas procesas, labai faina, kad jis toks ilgas buvo, nes man atrodo, kad labai didelė prabanga tokį ilgą procesą turėti. Ne taip, kaip gyvename senajame amžiuje, ne su senaja kalba.